praėjusį savaitgalį pirmą kartą šalies istorijoje įvyko labai lauktos antrosios Lietuvos čempionato kalendoriuje įrašytos žieminės ralio čempionato varžybos Žemaitija 2012. Paraiškas dalyvauti ralyje padavė daugiau nei 50 ekipažų iš Lietuvos, Rusijos, Ukrainos ir Baltarusijos. Dėl brangių sezono taškų kovojantys greičiausi šalies lenktynininkai dvi dienas grūmėsi išties sudėtingoje kovoje. Ralio baigčiai ir galutiniams rezultatams nemažai korekcijų įnešė gamtos stichijos bei sportininkų ginčiai už trasos ribų. Bet apie viską nuo pradžių. Šiaulių automobilių sporto klubo Slikas organizuotas antrasis Lietuvos ralio čempionato etapas Žemaitija 2012 startavo vasario 18-osios šeštadienio ryte. Plungės, Rietavo ir Telšių apylinkėse sportininkų per dvi dienas laukė 10 greičio ruožų. Finišą pasiekė ralio automobiliai, nuvažiavo daugiau nei 260 km, tarp kurių 112 nusidriekė greičio ruožais. Intriga buvo garantuota. Šiame regione ralis vykdytas pirmą kartą, todėl sportininkai nepažinojo kelių, kuriais jiems teks važiuoti. Netikėtumų ilgai laukti nereikėjo. Jau pirmajame du kart važiuojamame greičio ruože į pusnį nulekė ir nemažai laiko prarado greičiausias pirmojo etapo ekipažas tarp lietuvių – Dominykas Butvilas su Renatu Vaitkevičium, Mitsubishi Lancer Evo 10. Žiūrovų į trasą išstumtas automobilis varžybas tęsė, tačiau lyginant su pagrindiniais jo klasės varžovais, deficitas iš karto užaugo iki 2 minučių. Pirmajame GR Deividas Jocius su Gediminu Žliubu vairavę Subaru Impreza avariją patyręs Vinteralyje antrajame čempionato etape aptalžė kitą automobilio šoną. Tik kirtęs finišo liniją, ekipažas nulėkė nuo kelio ir beviltiškai užklimpo sniege. Dėl aibės prarasto laiko, duetas iš lenktynių iškart pasitraukė. Nors greičio ruože parodė trečią geriausią laiką, nuo lyderio atsilikęs 7 sekundėmis. Na, o kad jau prakalbome apie lyderius, akivaizdžiai nevaikišką tempą iškart uždavė Saulius Girdauskas ir naujas jo šturmanas ukrainietis Adrianas Aftanazievas. Ekipažas, važiuojantis Škoda Fabia VRC, užspaudė nuo pirmų trasos metrų ir per visas dvi dienas trukusias lenktynes nepaleido lyderio pozicijos. Saulius Girdauskas prieš artimiausią persekiotoje Žemaitijos raliui pasibaigus įgijo net minutės ir 15 sekundžių persvarą. Įveikė pirmus du greičio ruožus, antroje bendros įskaitos vietoje su Evo 10 važiavo Vytautas Švedas, kuriam dėl tam tikrų aplinkybių šį kartą talkino neilgametis jo partneris Žilvinas Sakalauskas, o Audrius Šošas. Tiesa, jų persvara kol kas labai trapi. Visai šalia Ramūnas Čepkauskas su Tomu Šipkausku. Ekipažo šturmanas neslėpė, jog prieš startą prie jų vairuojamo Evo 9 automobilio buvo gerokai padirbėta ir tai leidžia palaikyti aukštą tempą. Įveikus savotišką prologą dviem atvirais greičio ruožais, jie buvo trečioje bendros ralio įskaitos vietoje. Tradiciškai visai šalia pirmojo trejeto ir kiti greičiausi šalies ralio pilotai – Martynas Samuitis, Evo 10R4, Rokas Lipeikis ar Benediktas Vanagas su Baru Impreza VRX STI. Kol kas nuvažiuoti tik 2GR, tad situacija dar gali kardinaliai pasikeisti. Tarp dviem ratais varomų automobilių kova taip pat netruko įsiplieksti. Net iki 13 bendros įskaitos vietos pakilo pasiutęs Vaido ir Žygimanto Žalų ekipažas su BMW. Keliomis pozicijomis žemiau įsitaisęs svečias Anatolijus Šimakovskis su Ford Fiesta, nuo šeimininio Richardo ir Gabrielės Baubinų Honda Civic ekipažo pabėgo viso labo tik 1.5 sekundės. Trečias ketvirtas greičio ruožai Žemaitijos ralio karavaną pasitiko automobilių kroso komplekse netoli Plungės. Čia 2 metus iš eilės yra vykę Europos autokroso meistrų kovos, o ant apledėjusio trasos žvyro ralio čempionato automobiliai važiavo pirmą kartą. Sportininkams ši užduotis tikrai buvo sunki. 2 kartus sukant po 4 ratus, vieno rato ilgis 900 metrų. Labai kentėjo padangos. Pagrindinėse trajektorijose pasirodė žvyras. Vienas greičiausių pirmosios klasės ekipažų, kroso trasą šturmavęs pirmą kartą, Rokas Lipeikis Inga Lipeikytė su Mitsubishi Lancer Evo 8 čia sugadino ratą ir jį keitė greičių ruožę. Laiko praradimas ekipažo nubloškė į patį suvestinės galą. Kai trasoje kovojama dėl sekundžių dalių, uždelstos ir riebios 5 minutės gerą nežada. Nusimontavusių padangų šis ralis nusinešė išties nemažai. Vos kelių sekundžių ar šimtųjų skirtumų Žemaitijos automoto komplekso kroso trasą greičiausiai įveikė Aleksandr Mikhailov Normans Kokins su 10-os kartos Mitsubishiu, bei Vytautas Švedas Audrius Šošas, vairuojantis analogišką antrosios įskaitos automobilį.
Pirmosios dienos kovai įpusėjus, sėkmingai pirmavo Saulius Girdauskas su Škoda Fabia VRC, kuris tiesa prisipažino, jog pirmajame čempionato etape jo tempas nebuvo aukštas dėl technikos problemų, o ne dėl ilgos pertraukos, kaip tuomet sakė pilotas. Turėjom ir nuotykių, kaip ir kitiems greitiems sportininkams, taip ir mums teko išlysti iš trasos pirmame greičio ruože. Iš tiesų prisipažįstu, kad pirmame etape šiek tiek melavau, buvo problemas su automobiliu. Dabar atlikom remonto darbus, inžinierius padirbėjo prie visos programos, prie to viskas, na, iki dabar tikrai viskas veikia labai šauniai. Turėjom, aišku, problemų pirmam greičio ruože. Visur balta, labai sunku rasti net ledą, bet labai sunku rasti kelią. Kartais akis nėra dar tiek įgūdę ir prisimerkęs bandai sekti viską, ir jeigu kitas ekipažas kažkur biškį ištraukė, pabarsė sniego, sudėtinga. Vat ir mums panašiai buvo po Dominiko klaidos, ten kelias visas išdarkytas buvo, atlikiau, stabdžiausi per vėlai, pausį pamačiau, nu, ir taip ir nulėkėm. Tai aš manau, kad visiems vienodai sunku. Likus dviem GR iki pirmosios dienos finišo, Vytautas Švedas užsiėmė antrą bendros įskaitos vietą. Jis nuo lyderiaujančio VRC automobilio atsilieka apie 20 sekundžių. Bet kuriuo atveju, jeigu su VRC automobiliu viskas tvarkoj, toks vartos kaip Saulius jį be abejonės privalo ir turi atvežti pirmoje vietoje, tai linkim, neturiu šansų prieš tokį automobilį, kol jis veikia 100%. Jeigu jis neveikia, tada prasideda kita istorija, bet šiaip sekundę pralaimėti ant kilometro, aš manau, kad tokiam automobiliu yra garbinga. Išvengęs visokiausių incidentų, kurie trasoje neaplenkė varžovų, ir toliau trečioje bendros įskaitos vietoje Ramūnas Čepkauskas. Šiandien kol kas sėkmė nuo mūsų nenusisuko. Stengiamės atsigriebti už apmaudžią nesėkmę patirtą pirmajame etape, kai netekome iškart dviejų padangų. Pirmąjį Žemaitijos ralio dieną įpusėjus, sakė ekipažo pilotas. Praėjo trys greičio ruožai, viskas labai neblogai sekasi mums su Tomu. Greitis pakankamai atžiūrių kitų neblogas. Šiuo metu esame trečioje vietoje absoliučiai. Aišku, dar ralio tik tai pradžia, dar liko 7 dopai, kurie bus šiandieną ir rytoj, o šiaip viskas labai super. Dominikas Butvilas su Renatu Vaitkevičium ir toliau kapstėsi iš duobės, į kurią pateko pirmajame GR. Po truputį mažinant prarastą laiką pusnyje, mūsų problemos nesibaigė. Kroso trasoje vos nesustojome dėl degalų padavimo problemų, sakė vienas greičiausių ralio pilotų šalyje. Jo, šiandien galėtų sėktis ir geriau, iš tikrųjų, dėl to ir nuotika gan prasta. Pirmam greičio ruožį išlydom nuo kelio griovį ir negalėjom išsikapstyti, iš tikrųjų, išsikasėm sniege. Tuo bėdus nesibaigė, atvažiavom čia į kroso trasą ir pradėjo kažkas su kūro padavimu, iš tikrųjų. Liaudiškai tariant atlyvai, bet nors kūro yra pakankamai daug, bet jisai suvažiuoja kažkur į vieną pusę ir kūro siurblysio nebepagauna. Antram raliu su to kūro problemas, nežinau, kažkur reiks ieškoti priežasčių. Pirmosios ralio dienos kovai įpusėjus, penketuką greičiausių tarp visų Mitsubishių užbaigė Subaru Impreza VRX STI pilotuojantis Benedikto Vanago ir Irinos Kolomeicevos duetas, kuris, pastebėsime, savaitę prieš Žemaitijos ralį įveikė 350 km greičio ruožų pasaulio ralio čempionato etape Švedijoje. Jo, iš tiesų jaučiamės taip, kad lenktyninis automobilis yra tikrai antrieji namai. Mes jį labai gerai pažįstam, jame praleidžiam labai daug laiko. Aš manau, kad mes esame tikrai geroj formoj. Kaip minėjau, gaila, kad iš tiesų neturim techniškų trasų, kurias mes važiavome tuos 350 km Švedijoje. Bet yra kaip yra. Tikrai su automobiliu jaučiuosi pakankamai komfortiškai. Čia yra stipriai slidžiau, nes turim sniego ant kelio. Šią naktį pasnygo ir kai važiuoji pirmąjį kartą, startuodamas koks ketvirtas ar penktas, tai tikrai dar valai kelią.